Soul Kitchen. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Baigėme mokyklą, kartą trys ribetos, atestatai ne raudoni, nes už vakarus mes matos, advokatas, vadyba ir būsimas anglistas, specialybės kaip suprato, taigi čistai nedapistos, klysta visi, aš raguvoja irgi klydau, mylėjau ten tokią panelę, o draugėliui davė gnydą, ką jau padarysi, juk dabar vilnietis tipo, vilnietis tai sulysia, studentėvis be skatiko, kraustėmės iš chatų, krojom savo šmutkės, trynėm padus batus, sukom ratus pro šalūškės, sako, kad studentai nuo grandinių trūkė šūnis, nu viršūnė, aš nuo jos nutrūkau po pradinių šulės. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Yo, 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 come on. Viens, du, trys, du. Sesijas pirmasis vainikavo pirmos kolos. Neprikolas paskaitų metu naršyt jutubinis prikolas. Kolas tau užkoli, tik įrodo tinginystę. Buvo per laikymo pitakas, nakui sočiai kaip modakui. Vytskis lystų per gyvenimą su kaukio optimisto. Nors šeškinė jaučiuosi, tarsi būčiau Rusijoj turistų. Cigaretą jėst, be jokio izviny. Jėst, blėt, glupai, tai nuo tihui kurį. Gražios panos duros, nemoka nusirengti. Su tom protingesnim vadinkim, net nereikia stengtis. Dulkintis gerai, žinai, dažnai jautiesi mulkis, pabučiavęs tokia, kai suvoki, kiek bibiulikai nučilpęs. Man zajebys, kad norito partneris mėlynas, prirokytas kambarys ir kambario komerga ahujelina, o tas bibys, jei nieko nepasako, nenutildo, kai vandens išleidžia, blėt, daugiau nei namas pats prišildo. Va taip gyvenam susipysę in the Vilnų. Gerai, dabar jau visio tikrai.